Sveiki ir ačiū, kad remiat jūsų dėmesio į sausio 27-osios trumpusios žinios. Atėjusi valdžia Džozefo Baideno administracijai, panašu, kad bent jau kol kas įtampa tarp JAF ir Kinijos nemažėja. Tikėtina, Pekinas tikrina naujosios administracijos kantrybės ribas, o Baideno administracija savo ruoštų siekia išvengti prokiniškos politikos vykdymo etiketas. Būtent santykiai su Kinija yra viena iš svarbiausių sričių, kurią nuolat stebia respublikonai ir jiems simpatizuojanti žiniasklaida. Pagrindiniai pastarojo meto įvykiai dvišaliuose santykiuose yra šie. Likus dienai iki inauguracijos, sausio 19-ąją valstybės sekretorius Mike Pompeo oficialiai paskelbė, kad Kinija vykdo uigūrų ir kitų etninių grupių genocidą. Ja valstybės sekretoriaus teigimu mažiausiai nuo 17-ųjų kovo Kinija, vadovaujama Kinijos komunistų partijos, vykdo uigūrų ir kitų etninių ir religinių mažumų genocidą Sidziane. Daugiau nei milijono žmonių yra įkalinti arba jų laisvė yra kitaip smarkiai apribota. Įkalinimo vietose vykdomi masiniai kankinimai. Taikomos priverstinės sterilizacijos, priverstinis darbas. Naudojamos įvairios drakoniškos įvairių laisvių ir teisių ribojimo priemonės. Pompeo teigimu, po antrojo pasaulinio karo pabaigos Nürnbergo tribunolas nuteisė už nusikaltimų žmoniškumui, o šiuo metu tokie pat nusikaltimai yra vykdomi Sinziange. Oficiali Taivanio atstovė JAF Xiao Kim buvo pirmą kartą oficialiai pakviesta dalyvauti JAF prezidento inauguracijoje. Taip pat JAF pasiuntė savo lėktuvnešį USS Theodore Roosevelt kartu su kovine grupe į Pietų Kinijos jūrą. Jie pasiekė dislokacijos rajoną šį pirmadienį. Taip pat telefoninio pokalbio metu su savo Japonijos kolega naujasis JAF gynybos sekretorius Lloyd Austin patvirtino, kad 60-aisiais pasirašytos dvišalės bendradarbiavimo ir saugumo sutarties, angliškai Treaty of Mutual Cooperation and Security between the United States and Japan, nuostatos taip pat galioja ir Japonijos Senkaku salynui, į kurį kėsinasi Kinija. Savo ruoštų Kinija didina spaudimą Taivanui. Šeštadienį ir sekmadienį įvyko rekordiniai Taivano oro erdvės, taip vadinamos medianinės linijos pažeidimai. Šeštadienį į oro erdvę įskrido 15 kiniškų lėktuvų, įskaitant strateginius bombonešius, sekmadienį 13. Kinija taip pat pradėjo karinės pratybas, kuriuose dalyvavo ir lėktuvnešis su kitais kariniais laivais ir aviacija.